Sveiki, bičiuliai! Šiandieną turiu puikių naujienų visiems mūsų klientams, Kauno miesto gyventojams ir jo svečiams. Crown Lietuva antikorozinių centrų tinklas atidaro visiškai naują, šviežią antikorozinį centrą Kauno mieste, Brazdžionio gatvėje prie Kauno vakarinio aplinkelio. Čia yra įsikūręs visiškai naujas Stokholmo miestelis, projektas, kur rasite mus. Tik šiuo metu Brazdžionio gatvė yra rekonstruojama ir jums teks padaryti mažą lankstą pro Romainius. O žinot, kaip mes planuojame kompensuoti šitą mažą laikiną nepatogumą? Kiekvienas užsiregistravęs klientas į antikorozinį padengimą turi galimybę sukti laimės ratą ir laimėti Crown įmonės įsteigtus prizus, o gal solidžią nuolaidą automobilio antikoroziniam padengimui. Todėl kviečiame jūs į svečius atvykti į šį modernų antikorozinį centrą, susipažinti ir ne tik atsigerti kavos, bet ir pakalbėti apie jūsų automobilio apsaugą nuo korozijos. Mes pristatysim Crown technologiją ir produkciją ir mielai pakonsultuosime jūs antikorozinio padengimo klausimais.